Sveiki, visi su jumis sveikinuosi, aš Misteris ir ką gerašinėjau 13 Portal 2 seriją. Tai kągi, važiuojame, ne? You're alive! Great! Yeah, just getting a test ready for you, obviously. Who else would I be doing it for? No one. So, let's see here. Exit, exit, exit. There is no exit. Not a problem, I'll make an exit for your test. I'll just make one. Jo, vienu žodžiu, nėra eksito, mes to padarysim. Ten toks? Iš multiplayerai. I'll be honest, after you told me to turn that beam off, I thought I had lost you. Went poking around for other test subjects, no luck there. I've got a big surprise for you two. Seriously, look forward to it. What the fuck? Šiukšlės yra tvarkama, ne? A ne per vėlai šiukšlės tvarkai. Taip, ką daro šitas? Tipo, išmeto tą, aha. Šitas ką daro? Pamėginsim šitaip, nežinau, ar aš teisingai darau, vėl bus ko gero kažką pražiopsosiu. Okei, ką dabar tu darai? Pamėginsim šitaip. Aha, tu dažus meti. Ir tie dažai padės įsibėgėti. Pala, pala, bet aš negaliu. Jeigu šitaip, lol, sukinėjantis, wow, įdomus. Interesting, tai tipo dabar, wait a second, tai tipo aš galiu dabar, jo, aš galiu įsibėgėti, o tai ką žinau, ar užtektų, nu pažiūrėsim. Nežinau, galiu mirti, taigi, kids don't try this at home. Nežinau, ar tai padės, bet galbūt. Ir... Ja! Ir nepadėjo. Why? Why? Ok. Nu, vieną dalyką sužinojom. Sužinosim greit, kodėl nepadėjo. Ir man rodos, aš žinau. O, įdomiai vietomis išmetė. Ok. Man rodos, mums reikės tą port... Jo, mums reikės šitą padėti, kad į tą pusę nuskrėsti. Jo, ko gero, ko gero. Okei. I gotcha, I gotcha. Kur šitą pasiimsim? Mums nebereikš šitų dažų, mums dabar reikės portalo. Jo, ir kad būtų pastovus portalas. Va, tik atvaši čia. Ir dabar šitai. Nu, žiūrim. Yep, this is working. Tik nežinau, kurioje vietoje čia reiks nusileist. Na, spėjau ten kažkur. Jep. Exitas tenai. Šitas išjungs viską. Something's wrong. Nebent aš taip turėčiau padaryti, paskui padaryti šitaip. Ir įsibėgėjus, kaip noris, aš ten turėčiau peršūkti, bet... Kad taip padaryti... What the fuck? O jeigu aš pamėginčiau, koks čia yra oranžinis. Interesting. Kažin ar iš ten matyčiau aš. Sužinosim. Taip. Oranžinis, mėlynas. Taip, čia oranžinis. Okay.
Kai nuskrisim iki to galo, aš oranžinį portalą ten padėsiu. Jeigu išeis, bet ko gero neišeis. Ar išeis, ar neišeis. Ne, man rodos, neišeis. Ir neišeis vien todėl, kad... Aha. Man tas portalus išjungi. Šmikės! Jo, man dabar tas portalus išjungi. Šmiki! Jeigu aš ten pamėginčiau... Jeigu aš ten pamėginčiau įsibėgėjimą padaryti, kažin ar padėtų man, tai labai bejoju. Nu, galim pamėginti, iš tikrųjų, tai mums neskauda nuo to. Pamėginsim padaryti šitaip, oranžinis. Manau, gali nelabai pavykti, bet sužinosim. Šiaip labai abejoju, nes... Jo, nelabai mums padėsis. Kažtas dar duoda dar vieną kubiką duosime. Ar tą patį duoda, atrodo. Jo, mums tą patį kubiką išmeti. Fail. Oranžinis. Oranžinis. Ir nuėjus. O jeigu šitai padaryt? Tai mums nelabai padės. Nope. Galėtų leisti pritūpti, o jeigu aukščiau būtų... Aukščiau galėtų leisti, bet aukščiau šmikį neleidžiu. Aukščiau tik ten leidžiu. Nebent aš kaip nors... Ore, bet skrisdamas dar iki to šono sugebėčiau iškart nukreit portalą. Dar toks variantas įmanomas, taip ir pamėginsim. Taip, oranžinis šia. Bet nedaskrisim, ne, ir per šitą aš nepraleisiu. Ne, ne. Sanavagan. Kaip jie čia taip sugalvojo? Arba aš kažką praleidau? Ne. Ką aš galėjau praleisti, jūs man pasakykit? Ką aš čia tokio baisiai akivaizdau? Suprantu, kad tas turi per tenai. Okei. Tai šiandien po mumis tiek toli numetė dar. Nu jo, čia mums tas šitas. Šitie vat nesuprantau, kam reikalingi. O jeigu mes ant šito... O jeigu jo, aš pamėginsiu. Sugalvojau kai ką. Ebrita, sugalvojau kai ką. Galbūt tai man pavyks. Labai yra tai, kada man pavyks iš pirmo karto, kaip pastebėjau, ypač tokioj žaidimo stadijoj. Tarkim, čia būtų portalas ir čia būtų portalas, kažkokiu tai mistiniu būdu jisai ten pastoviai keliautų, nu gal ne šitaip, o šitaip. Ir mes kokiu tai būdu mums reikėtų iš tikrųjų kitą šoną, mums reikėtų iš šitą šoną. Gal kaip tik man ten kuo aukščiau reiktų. Jo, man gal kaip tik kuo aukščiau reiktų. Ir paskui, kad užtaikyti tokį pakilimą ir kad nukryščiau ant to paties. Jo, pamėginsim šitai. Pamėginsim šitai. Tuo atsirasim per tą portalą šį apačią, kad mane iškeltų į viršų.
Ir dabar... Almost, almost a good idea, bet man rodos manęs, man nepakaktų greičio, kad aš galėčiau peršokti. Man rodos man nepakaktų greičio. Palaukit. Tik... Karočia, nieks nieko nematė, čia viskas buvo normaliai. Aš... Tokį akivaizdų dalyką pražiapsojau. Zoom. No! No! Fuck! Vėl, ne! Jo, čia pasirodo kažkas turi būti su šuoliu. Aš galvau, kad čia mane paims taip ir... Bet kaip pamiršau, kad kaip praeinu šitą... Fuck, neveikia šitas. Man kažkaip reikia nušokti. Aš nusižudysiu. Oranžinis. Mėlynas. Mėlynas. Nope, nelabai pavyko. Jeigu šitaip. Man turi būti kažkoks susibėgėjimas, kad aš galėčiau. Kaip man nukreipti? Kaip man tave nukreipus ten? Žinau, kad portalas, aš turiu kažkaip iki to dar šokti. Ai, bendrai, aš gal ir dar šoksiu, to sužinosiu. Jo, aš dabar turėčiau dar šokti iki tenai. Jeigu taip, tada viskas bus ok. To sužinosim. Irgi, antras akivaizdus dalykas, kuris man buvo akivaizdžiai neakivaizdus. Ir... Yes! Viskas. Galų galės... Užtrukom apie 10 minučių, really ir fucking serious. You're going to love it to death. Ten yra fun. Įdomus achievement. Until it kills you, until you're dead. All right, I don't know whether you're picking up on what I'm saying there, but... Yes, thanks, we get it. Tuoj sužinosim, ar mes daeisim bent kur nors, ar nedaeisim, nes jau čia man darosi visiškai nebeaišku. Atrodo, kaip visiškai galvo nedirbt, o toks lengvas sprendimas. Šešiolik. Wow. Tu tik mane nori nužudyti, ne? Only three more chambers to your big surprise. Oh, sorry. What? Pala. Man jumis reikia kažkaip iš ten išmušti, ne? Šitas pakeičia kryptį. Man kažkaip į tą pusę reikia. Ne, aš nebuvo, nieks nieko nematėt. Ok, dabar žiūrim, ką šitas daro. Aha, kažkurį laiką mums jisai duoda. Aha. Reikia dasinešti iki pat galo tenai kaip noris ir paskui mes ten mėlyną portalą patrauksim. Šoklusios skystisa. Nežinau, ar tai padėjo kažkiek, bet... kaip man atgal nusigauti? Hello, any ideas? Pala. Jeigu... Mėlynas. O jeigu šitaip? Neišėjo, fuck. Man tą skystį reikia kažkaip ten atsigabenti, bet kad jį atsigabenčiau, aš ten man reikia dar ir... Ha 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 ha
Man reikia būtinai ten paspausti tą mygtuką, aš kitaip negaliu nieko padaryti. Fuck, nenoriu mirti. Šitas keičia kryptį. Jo, šitas keičia kryptį. O jeigu mes šitai padarysim, aha, tas tenai išsišė. Tai mes galim šitą šoklų įskysti tenai nukišti. Faktas tas, kad aš ten turėsiu atsidurti. Kaip aš ten atsidursiu ir pasu, kaip aš čia atsidursiu, aš neturiu jokio žalio supratimo. O jeigu aš, tarkim, čia nukreipiu, vis tiek mane labai padėsi. Nors ne, jis man kaip tik padės. Jo, aš supratau, kaip man galima iš ten grįžti dabar. Supratau. Okei, čia mėlynas, čia oranžinis. Šitaip, mes dabar padarysim šitą portaliniją ir mes jį iššoksim tiesiog. Taip mes grįžtam, okei, okay. Jūs manęs nematėt, nematėt, sakiau. Jūs manęs nematėt. Man iš tikrųjų dabar reikėtų kartu su skyšiu ten atkeliauti. Ir man kaip tas skystį paskui pernešti. Jo, man reiks su skyšio kažkaip kartu atkeliavoti. Pamėginsiu aš greičiau už tą skystį čia atkeliauti. Ir paskui koks čia portalas? Oranžinis. Where the fuck are you? Why didn't you do nothing? Ah, jisai matyt, kai aš pakeičiau. Jo, kai aš pakeičiau portalą, jisai... Mėlynas, oranžinis. Iš naujo. Mėlynas, oranžinis. Man reikėjo pakeisti šitą spalvą iš tikrųjų. Nu, kad atgal pradėtų judėti su to portalu ir kai pereitų atgal į šitą pusę, aš tada jį nukreipčiau kitur, kur noriu. Jo, taip ir darysim. O tarkim, va dabar jis atgal, kai perdėsi į tą pusę, aš tada pakeisiu oranžinį į tą pusę padėsiu. Ir nulipsiu nuo šito ir tas turėtų tuos numušti. Nu va, dabar turėtų tas nesusinaikinti. Ir oranžinis maždaug štai čia turėtų nukristi. Okei. Okay. Dabar mes galim prie čia prieiti ir ką šitas daro mygtukas. Tik šitą kažkokį šūdą išmeti. Oranžinis. Naudos nulis. A, dabar vėl turbūt su tą gumą galim žaisti, kad mane kažkaip... Aš nuo to atšokčiau. Ir kad nuo jo atšokčiau. Aš nežinai, įsivaizduoju, per kur aš turiu judėti. Taip, ką mes čia turim gerą? A, nu čia skysis. A, tai tipo, nuo ten nušoktume čia ir nuo čia šoktume ten. Aha, nu pamėginsim, pamėginsim. Okay, we will try this. Kids, don't try this at home. Okay. Neįsivaizduoju, kaip man jį dabar tenai nunešti. O gal šitai reikės, tiesiog paimsim, leisiu porą gabaliukų jam jau. Ištraukti, tiesiog čia, vat, išjungsim portalą paskui. Tarkim, šitaip. Nope, nelabai vykęs. Bet reikia kažkas panašaus, jau. Mėlynus, oranžinis. Mėlynus, oranžinis. Kaip man dabar antenai užnešti? Jisai nukris paskui. Tai, dabar pakeičiam. Tada čia užstatysim mėlyną. Reikia leis daugiau jo tų išskristi į lauką.
Nu va, dabar turėčiau aš čia kaip ir šoklus būti. Tik man kažkaip reik dabar ten atsidurti. Aš galiu padaryti šitaip. Ir paskui oranžinį užmės portalą tenai. Ir... O, išėjo, išėjo. Nice. Iš tikrųjų, buvo viena bugaradės, kad tarkim nespėjai pabaigti savo, na tai yra, jie nespėjo pabaigti šnekėti ir tu tau praeida krauti tą liftą, tai tu kartais gali važiuoti to liftu ir tiesiog užsibūginai ir paskui tau nieko nevyksta, tiesiog toks aptamsėja. Tai vienas iš tokių bugų buvo čia. Gerai, reikėtų leisti jums baigti šnekėti. Only two more chambers. We're running out of time. I think I can break us out of here in the next chamber. Nežinau, kur mes čia esam. A, nu tai čia tipo... Surprise! We're doing it now. Fail. Okay, credit where it's due. For a little idiot built specifically to come up with... Buvau įsigandęs jau. Nu ir galvoju, tipo, reiks paimt tą vieną šmikį ir, žinai, tipo... Testas bus padarytas. Two little robots back here, built specifically for testing. Oh no, he found the cooperative testing initiative. It's... Man rodos, tai vėl čia baigsis blogai, arba vat, va šitas mumis ten kur nors numuš, arba nežinau, kokią sieną įsilidį su mumis, kaip kažkuriam tunelį čia buvo. Nu, kažkas panašaus. Hello, this is the part where I kill you. The part where he kills you. There I was, smashing some steel plates together. Keisčiausia tai, kad achievementai man atsirakinėjo tada, kai... What's missing? And I thought lots of sharp bits welded onto the flat bits. It's still a work in progress, don't judge me yet. No, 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 don't do that. Stand right here, stand. Start the machine, start the machine, start the machine. Where'd you go? Come back, come back! No, seriously, Pabėgau, yes. Koks gudrolis, šmikis nori mane žudyti. I've decided not to kill you if you come back. Aha. Just think back to the old times, the old days when we were friends, good old friends. Not enemies. We're not friends anymore. And I would say something like, come back. And you'd be like, yeah, no problem. And you'd come back. Nothing close. What happened to those days? Oops. What? Tipo... Yep. Reik pataikyti platformą ir nušok toliau. Can't help but notice that you're not coming back, which is disappointing. Oh, I've got an idea! Wait, paimsi? Yes, yes, in your face, I got armor! Fine, let the games begin. Oranžinis. Cool. Hoppana. Fail! Nesugebėjai mane sulaikyti. Taip, nežinau, kelintą mes čia chamberį jau einam, nežinau. Neįsivaizduoju. Nu, eisim taip kaip eisim ir jeigu, tarkim, jau bus kur nors pabaiga, tai aš ten gal prakirpsiu, kad jeigu bus ilga pabaiga ir... Ką man čia daryti reiks? Vau, wow, šitai kažkaip yra lygiai ir iškelis. O kaip man? Septim penktas, o. Hello, stranger. Are they killing you? They are killing you, aren't they? They are killing you, no? Silently killing you, Man nukrito šitas. Rūkigi! I've got a shield. The turrets have found a way to use garrots. Nimesim tave. Sentry turret. Now talking. Seems šitą dėžę man nepatinka. If you're dying, but not dead, stomp once. If you're dead, just obviously no stomps. And two stomps. Aš šitą dėžę pasiimsiu. Was that your bullet riddled body flying out of the room? It was... Oh. Oh.
Well, no matter, because aww, I'm still holding all the cards. And guess what? They're all full houses. Never actually played cards, meaning to learn. Anyway, new turret, not defective. Ace of fours, the best hand. Unbeatable, I would imagine. Critical error, manęs ten nebuvo. Vos nenukritau. Ir kur man čia reikia eiti? Hello, somebody. Čia? Spėjau, kad tenai reiks eiti. Iš tikrųjų. Čia net nežinodamas gali, wow. Spinning blade wall. No thanks. I will skip this. Well, good, good. Finally, a nemesis worthy of my vast intellect. Šito gali prireikti, pasiimkim. Jo, ir prireikia. Holmes versus Moriarty. Aristotle versus Mashy Spike Plays. Stay still, please. Nope, bye-bye, manęs čia, man čia nereikia. Bye, bye. Manęs čia nebuvo. Try catch me here. Son of a gun. And tarkim čia praslysim. Lol. Praslydom. Where'd you go? Where'd you go? Come back, come back. Biau. Biau. Vamzdės. Nu, kaip sakant, mums vamzdės. Did something break back there? Oh, did it kill you? That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, yes, all right, no, just had a brainwave. I'll be back. If you're still alive, I'm gonna be back. Don't die until I get back. Kaip man ten tą įveikti? Tarkim ten. I am completely out of options. Pala, o jeigu aš tą mėlyną ten aukščiau pakelčiau. Ir dabar tik pasibėjau, kad čia varvatas. Vienas į čia oranžinį. No? Why? Why no? I want to. I really want to. Pamėginsim daryti, sakant, balls deep. Taip, man reikia mėlynų štai čia. Taip turėčiau būti prie pat šito. No! No! Fuck! Nesispėjau. Kaip man šitą šmikį perėti? Kaip man šitą lygį perėti? Nesąmonė kažkokia tai. Nu, šitą jau matėm. Šitą jau matėm. Oh, did it kill you? That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, yes, alright, no, just had a brain wave. Oranžinis. I'll be back, if you're still alive, I'll be back, don't die until I get back. Nu, velnės, nu. Ką šitas duoda? Taip gal bus gerai. Oje. Oje, mes išklyrinsim tuos visus šmikius. Bye-bye. Hasta la vista, pabėjo. Ir daug čia dar vienas vietas. Ir dar čia vaikas. Čia kažkas. Yes.
bet sugalvok tu man taip. Yes, užšokam. Ir ką toliau man daryt čia? A, tipo, ant tenai turiu šoką, ne? Ne! Fuck! Miriau, ne, ne. Štiek daug kartų nesu miręs. Wow. Kiek čia, antrą kartą per video iš karto, per tą patį video, ar trečią? Really? Okay, we're gonna do this fast. Really fast. Yep, no more time. Per čia galim peršokti kilometrus, per ten nichrina. Oh, oh, did it kill you? That would be amazing if it killed you. Hello? Oh, yes, alright, no, just had a brainwave. I'll be back. If you're still alive, I'm gonna be back. Don't die until I get back. Don't die till I get back. Well. Kažkur čia. O. Tai ne veltui šitie yra turbūt oranžinės. Mes tai kažko... aš gal... Bet per ir ten turėtų būti manoma ir čia atgal atšok, nes normaliom sąlygom taigi mes tenai atšokom. Nežinau ar čia eina. Kas ten? Tuoj pasižiūrėsim. Nesu čia buvęs. Ai, čia buvom. Ir dabar čia susijungia. Interest. O sako, aš nebuvau čia buvęs. Really? Ok, gerai. Man atrodo, čia metas sustoti. Kitoj daly pamatysite pačią pabaigą. Ir kągi, iki susitikimų. Ate.